Jako – pasaulio rekordininko alyva, kokybė ir patikimumas iš Prancūzijos. Apsaga – Jako atstovas Lietuvoje. Labas vakaras Šiaulių televizijos eteryje Sporto Rama. Po savaitės Šiauliuose vyks tikra futbolo šventė. Šiaulių futbolininkės laukia istorinio mačo su Barcelonos 11. Su Ispanijomis į Šiaulius atvyks ir geriausia planetos futbolininkė. Gintros universiteto klubo merginos įtemptai ruošiasi UEFA čempionų lygos 8-finalio rungtynėms. Nors Barcelonos futbolininkės lietuvės lenkia meistriškumu, tikėkimės, kad net ir tokia komanda kaip Barsa gali būti įveikiama. Lapkričio 8-ąją Šiaulių futbolininkių laukia akistata su legendinė Barcelonos 11. Tai didžiausias iššūkis Gintros universiteto komandai. Merginos dar turi dvi pasiruošimo savaitės, tad net ir žvarbių oro treniruojasi. Pasak trenerio, sugrįžus legionieriams ketinama šlifuoti taktiką. Išvažiavo legionierės žaisti visas už rinktinės. Mes turėjom dabar ciklą 10 dienų. Sužaidėm 3 varžybas, 6 treniruotės, labai tokį pakankamai įtemptą. Tik tai gaila, kad tos oro sąlygas nelabai jau čia mumis lepina. Ir dabar sugrįžta legionierės ir dabar žiūrėsim taktinius dalykus, visus ruošimės. Su tokio lygio komanda Gintra universitetas žais pirmą kartą, na o į Šiaulius, vilkėdama Barcelonos aprangą, atvyks ir geriausia pasaulio futbolininkė Likė Martens. Ši mergina ryškiausia futbolo žvaigždė, tai tarsi moterų futbolo Leonelis Mesis. 24 Olandija gali žaisti saugės ir polėjos pozicijose. Šis sezonas futbolininkiai buvo itin sėkmingas. Su Olandijos rinktinė ji laimėjo Europos čempionatą, buvo apdovanota auksiniu kamoliu. Vasaros pabaigoje pripažinta geriausia Europos futbolininkė. Nu, visai neseniai išrinkta ir geriausia planetos žaidėja. Šiuos apdovanojimus jie atsiėmė kartu su Portugalu Cristiano Ronaldo. Barcelona žaidė dabar šiemet išrinkta Europos čempionatą geriausia žaidėja, aplamai Europos jį pripažinta geriausia. Ir dabar prieš kelias dienas pirmadienį išrinka pasaulio geriausia futbolininkė ir ta Martens, Likė Martens. Nu, tai va, jinai paskui žaidžia 9 žaidėjas iš Ispanijos rinktinės, žaidžia iš Švedijos, iš Danijos, iš Anglijos rinktinių, tai ten labai stipri komanda. Nėra ką kalbėti. Tai tikrai labai aukštas lygis, kaip ir moterų futbolui bus labai, manau, įdomu pasižiūrėti. Taip pat jos turi ir kitų garsių futbolininkų, kurios žaidžia Makedonijos, man atrodo, Anglijos, Ispanijos to pačio rinktinė, žaidžia labai daug merginų, tai tikrai bus verta ateiti, manau, ir pasižiūrėti futbolo. Barcelonos komanda turi kur kas geresnės pasiruošimo sąlygas. Ispanijoje sporto bazių infrastruktūra daug geriau išvystyta, tad ispanių meistriškumas aukštesnio lygio nei lietuvių. Nesulyginami ir komandų biudžetai. Nors Šiaulių futbolininkių klubas būsimų rungtynių baigties prognozuoti nedrįsta, vis tik atsargiai prasitarė, kad net ir Barcelonos komanda gali būti įveikiama. Nu, mūsų stipriosios pusės, palyginus su ispanais, tai nežinau. Tikėkimės noras, kuo geriau pasirodyti prie savo žiūrovus, noras pakovoti su Europos grandėm, taip sakykime. Visos komandos yra įveikiamos, bet ar nežinau, ar mūsų lygiai jau bus įveikiama. Mes labai norėtume laimėti, bet ir esame nusiteikusios labai rimtai kovai, bet nieko negalim per daug žadėti. Šiaulių klubo merginos sako, kad jų pusėje bus bent jau oro sąlygos. Lietuvės pratusio žaisti net ir ant sniego, o ispanėms tai bus nemenkas iššūkis. Žaidžiam pirmas rungtynės namuose, jau dabar yra šalta, jos nebus prie to pratusios, tai oro sąlygos kaip ir mūsų pusėje. Ispanės, aišku, neturi galimybių ruošis tokiom sąlygom, bet jos yra techniškas, o kaip sakant, techniška žaidėja ir greitai ir pristaika prie blogos aikštės dėleiskim, bet mūsų aikštė dabar nėra bloga, tik tai gal tas pats oras bus šaltas. Pirmosios 8-finalių rungtynės vyks lapkričio 8 dieną centrinėme Šiaulių miesto stadione. Atsakomasis mačas Barcelonoje lapkričio 15 dieną. Kad ir kaip pasibaigtų 8-finalis, ko gero rungtynės su Barcelona paliks ryškiausią pėdsaką ne tik Gintros klubo, bet ir visos Lietuvos istorijoje.
Na, o Šiaulių žolės riedulininkės lauko varžybų sezoną baigė pergalingai. Vienvaldės čempionato lyderės be didelio vargo įveikė sostinės Žuvėdrą. Dabar merginos pradės ruoštis Europos uždarų patalpų pirmenybėms. Tikslas patekti į aukštesnį divizioną. Šį savaitgalį pasibaigė Lietuvos žolės riedulio čempionato antrasis ratas. Šiaulių Gintros Trektės universiteto žolės riedulininkės antrąjį ratą baigė pergalingai. 17-0 įveikta Vilniaus Žuvėdra. Po rungtynių buvo apdovanotos ir rezultatyviausia bei geriausia žaidėjos. Labai smagu yra, kad Lietuvoje mumis įvertina. Aišku, dėkoju visai komandai už šitą prizą, nes be komandos nebūtų ir mano įvarčių. Tiesiog šiais metais... Trečius metus iš eilės man pasisekė tą rezultatą pagerinti. Mušau 25, praeitais metais 22 įvarčius, šiais metais sieksiu dar daugiau mušti. Aišku, šaunu, bet turime atsižvelgti ir tai, kad komanda susideda aikštė iš 11 žaidėjo. Tai tapti geriausia, aišku, yra labai smagu, bet tai yra visų žaidėjo investicija į vieną žaidėją, tai aišku, labai smagu. Pasak komandos trenerio, šis sezonas sėkmingas, lauko sezono varžybos baigtos be pralaimėjimų. Turnyrinėje lentelėje Šiaulių klubas užima pirmą vietą. Štai ir pastarosios rungtynės parodė, jog Šiaulių klubas neturi sau lygių Lietuvoje. Antroji šalies komanda įveikta sausu rezultatu, o tai rodo, jog Šiaulių komanda yra kur kas stipresnė ne tik fiziškai, bet ir taktiškai bei techniškai. Aišku, tai rodo tas, kad šiai dienai Šiaulių komanda Lietuvos žolės riedulio pirmenybėse savo neturi lygių. Manau, būtų džiugu, kad mes taip startuotume Europos pirmenybėse, kad turėtume tokias puikias sąlygas ruoštis uždarų patalpų pirmenybėms. Čia va mūsų yra minusas, o šiaip vertinant visą sezoną, tai mums visai pavyko. Po šių rungtynių Gintras Trektė universitetas turės savaitę poilsio, tada pradės ruoštis Europos uždarų patalpų čempionatui Prahoje. Svarbiausias tikslas – suburti kuo stipresnę komandą ir pabandyti patekti į aukštesnį divizioną. Pasak trenerio, smagu, kad komanda papildė ne tik naujos sporto gimnazijos žaidėjos, bet ir į komandą sugrįžo senosios – Donata Grigienė, Samanta Jakovlevaitė ir Rita Karenauskienė. Važovės tai tikrai yra labai stiprios. Mes praeitais metais žaidėme čia Šiauliuose ir likome ketvirtos, nors buvom kėlę uždavinį, kad išeiti į aukštesnį divizioną, į patį aukščiausią divizioną, bet likome antrame divizione. O šiais metais norėtume, kad vis dėlto patektume tarp dviejų stipriausių komandų ir žaistume elitiniam divizionė. Uždarų patalpų moterų Eurohockey Indo Trophy Women 2018 varžybos vasaro 23-25 dienomis vyks Prahoje. Šiaulių klubas A grupėje varžysis kartu su šeimininke Prahos Slavija komanda, taip pat su Kroatijos bei Airijos klubais. Jau 9 metus iš eilės Šiauliuose renkamas sveikuolis, dėl šio titulo varžosi ir jaunimas, ir seniorai. Mūsų sužavėjo atsargos karininkas, pasakęs, jog sportuoti reikia 3 metus iki ligos, o ne 5 minutės iki mirties. Jau 9 metus iš eilės Šiauliuose renkamas sveikuolis. Visą savaitę miesto sveikuoliai bandė savo fizinę ištvermę. Tokio renginio tikslas yra populiarinti kūno kultūrą ir išrinkti patį tikriausią miesto sveikuolį. Šiųmetiniai sveikuolio rinkimai kiek kitokie negu ankstesniais metais. Sveikuolis šiais laikais tai yra paprastas žmogus, geros nuotaikos, propaguojant sveiką gyvenimo būdą, kaip kad jis puikiai save veda šeimoje, savo darbe, savo laisvalaikio aplinkoje ir jis sugeba ne tik savim pasirūpinti, bet ir kitais žmonėmis. Tai labai geras ir kartu sveikas, tai gerumas ir sveikata yra labai artima ir kartu sugebantis uždegti kitus, sėkti savo pavyzdžių. Tai mes šiais metais bandom paieškoti tos tikrosios prasmės ir to tikrojo sveikuolio. Šiaulių lengvosios atletikos ir sveikatingumo centro padalinio sportas visiems vadovai sako, kad šiemet šį projektą sudaro 2 etapai. Tai Eurofit testavimas ir praktiniai bei teoriniai užsiėmimai įvairiose Šiaulių organizacijose ir sporto bazėse su skirtingais treneriais. Tai yra fizinio pajėgumo testavimai. Išsirinkom 5 fizinio pajėgumo testavimus. Tai 5 testai, kurie atspindi 5 fizinės ypatybės. Tai lankstumas, atsilinkimai, atsispaudimai. Flamingas pusiausia yra bei 1 km bėgimas.
Lengvosios atletikos manėžė Eurofit testavimus atliko ir jaunimas, ir seniorai. Štai Vaclovas nepraleido nei vienų sveikuolio rinkimų. Atsargos karininkas sako, kad žmogaus organizmas, kaip ir ginklas, turi būti visada išvalytas. Itin svarbu kovinė dvasia ir sportinis nusiteikimas. Nelaik sportuot, kada susirgai. Yra pasakyta, reikia gydytis 3 metus iki ligos, o ne 5 minutės iki mirties. Tai va taip ir yra, kad jau susirgai, jau išvažiavo tavo traukinys, vėl viskas iš naujo. Taip kad va, tokią formą turi pastoviai palaikyti. Ir norint palaikyti formą, turi kiekvieną dieną pastoviai reguliariai. Nu, ne taip, kad ir atsiu, o aš kariuomenė, o aš mokyklai, o aš tenais studijos metai. Nu, brolyti, kokia čia gali būti ašai, kada tai. Kiekvieną dieną organizmas reikalauja. Kaip sakant, jeigu mes nenorim, randam pasiteisinimą. Jeigu mes norim, randam išeitį. Šiaulių sveikuolio konkurse savo jėgas šiemet išbando daugiau kaip 500 miestiečių. Nugalėtojai bus apdovanoti lapkričio 4 dieną. Ankstesniais metais nugalėtojomis dažniausiai tapdavo moterys. Pernai respublikinėse varžybose Šiaulių komanda iškovojo 3 vietą. Na, o dabar pasižiūrėkime, kaip sekasi Šiaulių krepšinio komandai. Nors Baltijos lygos čempionate šiauliečiai startavo sėkmingai, LKL lygoje taip gerai nesiseka. Vis dar nepavyksta grįžti į pergalių kelią. Traumų ir lygų išretinti Šiauliai vis dar negali atsitiesti. Namuose 84-105 Šiaulius parklubdė Alytaus Dzūkija. Rungtynių pradžia buvo gana rezultatyvi ir lyderis nebuvo aiškus. Pirmavo tai viena, tai kita komanda. Didesnė persvara varžovai susikrovė antrajame kelinyje ir atitrūko nuo Šiaulių 8 taškais. Šiauliams sunkiai sekėsi gintis, kuo toliau, tuo labiau komandos žaidimas strigo. Šiose rungtynėse Šiauliai turėjo verstis be pagrindinių žaidėjų. Du iš startinio penketo komandai padėti negalėjo. Mūsų Ignas grįžo pirmas varžybas, nežaidęs mėnesį laiko, jis žmogus dar neįeina į vėžes, jis truputį blaškosi. Vyto kovotojo tokia nėra, Laurynas trenerį mane keiskit, man blogai. Jiegi apsinodėja čia visą savaitę, mes dirbom taip, bet sakau, nu, aš tikėjausi, kad namuose čia keliam emocijas, nesvarbu, kuo sunkiau, to geriau. Nu, neišėjo taip padaryti, kad viskas gautas gerai. Sakysim, taip patakėm, kad būtų bražovai silpniau žaidė, galbūt lygiai ir taip ir kapsėsi, ir neaišku, kas ten pabaigoj laimi. Bet jų emocinis pakilimas buvo nu, superinis toks. Aš stebėjausi ir mano kolega Chomičius sakė, na, tu nepyk šiandien, mes patys stebimės, kad viskas krito, kas metė, visiems krito. Na, o Alytaus Dzūkijai šiuose rungtynėse atrodo sekėsi viskas. We have great offensive game today. Mes šiandien labai gerai gynėmės, žaidėjai sėkmingai perdavinėjo kamuolį, atlikome 25 rezultatyvius perdavimus. Tai yra tiesiog puiku. Sėkmingai žaidėme 2-2, pataikėme nemažai laisvų metimų. We have a lot of open shots. Šiaulių komandai daugiausiai taškų pelnė Omaras Previtas, jo sąskaitoje 14 taškų, Donatas Sabeckis ir Ignas Vaitkus pelnė po 12. Kitas LKL rungtynės Šiauliai namuose žais lapkričio 3 dieną, į Šiaulių areną atvyksta Kėdainių Nevėžis. Jau kurį laiką Šiauliams niekaip nepavyksta sugrįžti į pergalių kelią LKL lygoje. Net kelis kartus iš eilės komanda patyrė pralaimėjimus. Tad sėkmingas startas Baltijos krepšinio lygoje komandai suteikė vilčių. Pirmasis BBL rungtynės Šiauliai žaidė namų aikštelėje. Į Šiaulius atvyko Baltarusijos Smoky Minsk ekipa. Šiauliečiai svečius įveikė 94-78. Vos prasidėjus rungtynėms Šiauliai spurtavo 14-3. Vėliau svečiai atsilikimą sumažino iki 4 taškų. Per visas rungtynės šiauliečiai varžovams daugiau priartėti neleido. Antrojo kėlinio pradžioje Šiauliai susikrovė 2-ženklį pranašumą, o po poros taiklių Lauryno Biručio metimų skirtumas išaugo iki 15 taškų. Šiauliams BBL rungtynėse padėti jau galėjo patirtą traumą įsigydęs Ignas Vaitkus. Jis prie pergalės prisidėjo 6 taškais. Po didžiosios pertraukos Baltarusijos ekipa bandė vyti Šiaulius, skirtumą pavyko ištirpdyti iki 10 taškų. Po trenerio Antano Sireikos pastabų Šiauliai susiėmė pavyzdingai gynėsi ir susigražino saugią persvarą 71-52. Šiaulių komandai daugiausiai taškų pelnė Laurynas Birutis, jo sąskaitoje 25 taškai. Tiek norėjome Jums papasakoti šioje laidoje, kita Sportorama lygiai po savaitės.